Labas vakaras ir Aivaras. Labai ten labas vakaras, čia yra Aivariukas, ne? Tas dalykas yra tas, kad jau epizodas uždėtas, dabar yra jau 12 valanda, aišku, epizodas uždėtas 10 valandą buvo lygiai. Šlipau užlovą 10 valandą, viskas yra normaliai. Pavalgiau, pažiūrėjau truputį filmą, kai valgiau, kažkaip pasižiūrėjau, tai pusės gal 12 tą filmą pažiūrėjau, labiau apie draugystę, toks labiau gal filmas susijęs ir ne tik. Toks biškių gal toks įsiskverbė į pasąmonę, tai ir įtraukė. O taip, šiandien planai yra šeštadienį sutvarkyti savo kambarį. Pradžioje padariau. Išlaviau. Įsiploviau kambarį, ta prasme grindis, sutvarkiau savo kampą, kur man rūbai, dabar reikės, nu čia, iki čia viską sutvarkiau, dabar reikės sutvarkyti, čia taip visur apvalyti dulkes ir sudėti gal per naują, spintą biškį aptvarkiau, ten nebuvo labai tvarkinga, bet biškį aptvarkiau jau, nežinau, čia kaip ir tvarkinga viskas iš tikrųjų, gal ten apačioje tiek tai nieko netvarkinga, bet ten visi popieriai mano, tai pabiškio aš jau ten deginu pečių už kur ar kažkas tokio, tai tos vietas neliesiu. Palangę gal šiek tiek reikės aptvarkyti. Žinomas, stančių, nežinau, stančių sutvarkyti lyg ir, nu lyg ir švaros, tenai nelabai, bet ten tikrai netvarkysiu, kažkaip nenoriu. O taip, pagrindas yra dar iš stalo prasvalyti ir, žinoma, kompiuterį įsivalyti. Taip, šitą dalyką jau buvo kalbėti senai, kad reikia įsivalyti, bet šiandien tikrai įsivalysime ir tai padarysime žymiai šiuo metu dabar, nes taip reikia. Ir taip, aišku, vieną kartą įrodžiau, kaip šitą valiau kompą, bet tai buvo gerokai anksčiau gal kažkokius 70 epizodų, nenoriu sumeluoti netgi prieš kiek, bet gal net irgi daugiau. Tiksliai dabar nebepasakysiu. Bet nėra pagrindas, tiesiog taip sakau, ką reikia padaryti. Įsivalyti dulkes, nes visur pilna dulkių. Matote, kiek dulkių. Tai reikia tikrai prasivalyti, nes aš esu berniukas ir kažkaip tiek mėgstu tvarką labiau, bet kartais kai užleidžiu, tai užleidžiu. Taip, aš savo tvarkos, ta prasme savo kūną, taip to dalyką tikrai niekada neužleidžiu, bet ten, kur aš randuosi, tai karts nuo karto tiek prasivalau. Grindis, taip, aš išloju dažniausiai 2 kartus per savaitę, tas normalus dalykas. Kambarį kampą ten į savaitę 1 kartą sutvarkau, bet kitų dalykų tai taip, nežinau, ar jums tai įdomu ar ne, bet tai yra mano diena, toks yra mano startas. Šiandien dar yra planų visokių kitokių, nes oras matote toksai, dangus gražus, per snygo nesenai, kai filmavo pačiu pradžiai intro tą vadinamą, tai reiks galvoti nusikalti batutą, jei nebus labai šlapia ir galbūt kažkas geresnio. O taip, draugai, turėkite nuostabią dieną, džiaugtės gyvenimu, išnaudokite savo dieną tobulai, būkite laimingi. Paverskite taip, kad vakare būtumėt laimingi ir užtikrinti ir sakytumėt, o čia tai buvo gera diena ir aš jaučiuosi žymiai laimingesnis negu buvo vakar. Ir, kaip sakant, padariau geresnį dieną negu vakar ir rytoj jūs bus žymiai lengvesnis, nes padariau kažką šiandien labai gero. Kompą sutvarkiau, ta prasme sutvarkiau. Įsivaliau viską. Normaliai. Sakant, vis laiką įsivalai ir vis laiką noriu paleist kompą pažiūrėti, ar nieko nepridirbo, kaip sakant, kai valiau. Nes vis laiką atsargiai. Bet tas dalykas yra, laidų dabar sutvarkiau čia vėl, nes buvo vėl įsimėtė visi, bet vėl tuščia, ramu. Ne tai, kad viskas ten labai sugrūsta, bet taip tiesiog aplamai. Žaidėme, sudėjau, viskas tvarkinga. O dėl to kompo valymą, tai paprastai paėmė drėgnus servetėlių ir valai. O vaizdu iškart kažkur kur dulkės, kur nepasieks, taip normaliai, tai geriausiai turėti kokio daikto, kuris pučia. Bet taip stipriai, taip... Nu tai fenas irgi tinka, bet tokio, bet nereikia, kad žiauriai karštas oras pūstų. Bet reikia tokio gero, žiauriai putiko tokio. Tada žiauriai gerai dulkės įsipus. Aš taip su burna paėmė, taip... Išpučiu, viskas. Ir pavyzdžiui, kai jau varai rimtai, tai jau pasiimkit geriau tą kažkokį dalyką, taip, kad puštų stipriai, tada tikrai gerai įsivalės. O kai iš tokį lengvą valymą pavariau, kad nebūtų tiek dulkių taip normaliai, na, įsivaliau, tvarkingai, ramu, dabar vėl kokį visą mėnesį ramu. Nes kompas toks dalykas, kurio reikia rūpintis iš tikrųjų ir valyti, kad jis sugestų, nes visgi pinigus jis kainuoja rimtus, todėl reikia tausoti, tokius daiktus reikia tausoti. O dabar jau yra 1 valanda, vis dar dangus gražus, viskas yra labai gražu, todėl mąstysime gal kažką toliau, žiūrėsime, kaip kas jis ir turės toliau. Valymai padaryti, kambarys sutvarkytas. Šeštadienis jau pusiau skaitytas, tik dėl, kad sutvarkėme visą savo kambarį. Esmė yra tokia, kad jau viską pasidaręs, ta prasme viską. Kambariai sutvarkyti, batutas nušluotas, nu tai švarus, mašina nuvalyta, nu viskas padaryta. Šeštadienis yra toksai, kad valymosi šeštadienis, nežinau, ar jums patiko, ne, bet tiesiog biškį patarimų dėjau dėl to ir to ir to. Taip dabar kalbant apie kitus dalykus, kuriuos nežinau dabar pakalbėti, tikiuosi nesušalksiu, kol kalbėsiu. Yra taip, kad vakar dienos epizode biškį ten kažką bandžiau kalbėti, kokiam atvesnė kalba ar kažkas tokio, ir jinai buvo žiauriai lėva, nes aš pats mačiau, todėl uždėjau dar tą tokio klipuką vadinamą iš senesnių Misiūnos kanalo laikų, kad tik tai biškį pagerinti tą dalyką, nes ten visiškai nesąmonė ir reikia ištaisyti, tai negalima taip tiesiog taip daryti. Kai pamačiau, tai buvo, o ką padaryti, jau pasakiau, tai reikia tiesiog pertikti, gal kažką supasti, o jei nesupasti, tikrai galite net neiti žiūrėti, jeigu nežiūrėti, jei nesupasti, atsiprašau. Bet dabar, sakant, dabar nereikia žiūrėti tas praeitis, kas buvo, tas buvo, bet turime susikaupti draugai ir judėti į priekį ir pamiršti tos blogus dalykus, net nuseksius video ir kažkas tokio, nes tiesiog reikia pamiršti blogą ir būti laiko prie gero. Taip, gyvenimas kartais būna labai sunkus ir tai yra tikrai tiesa. Daug žmonių tai patiria, tikrai daug žmonių ir, bliam, išlieja daug ašarų, ten daug krojo ir kažkas tokio, bet mes tą ašarą, tą kroją labai daug nekalbame, tikrai šiame kanale ypač, tai tikrai dabar labai apie tai nekalbėsime. Bet štai esmė yra tame, kad vis tiek kartais gyvenimas būna sunkus. Ir daug kas tai sako. Aš tikrai nesistengiu to jums sakyti dažnai, aš sakau visą laiką, gyvenimas yra gražus, taip. Ir mes visą laiką sakysime, bet mes šiandien tokią temą labiau rutuliuojam, tokią iš tikrųjų ir tiek. Tai va, gyvenimas būna sunkus, pavyzdžiui, ne, kai jūs dirbate, atiduodate visas pastangas, nu, atiduodate su savo pinigus, ten visą prakaitą išlieti viską ir jums nenusiseka. Elementarūs pavyzdžiai suaugusiems žmonėms, tai kai jūs bandate kurti savo verslą ar kažkas tokio ir viskas sugriūna. Paaugliams, kai treniruojate, sakykim, varžybose ir viskas sugriūna, arba siekite kokio pažymio aukšto, nepasiekite ir žiauriai lėvą gaunate ir kažkas tokio. Aš tikrai negaliu surasti tikslaus pagrindo, dėl to sakau tikrai daug pavyzdžių, nes nežinau, kokios amžiaus grupės žiūri. Tikiuosi esame pagauti. Tai va, čia būna tikrai sunku, bet atsiminkite tai, kad, nu, tai vyko, tai jau viskas. Nereikia paduoti, tikrai gali būti gėda, kad jūs ten siekite viską, viskas. Ir tai būna žiauru, tikrai žiaurus jausmas ir daug kas yra tai patyręs ir galima su to tikrai sutikti, kad tai yra žiauru ir tada galima sakyti, kad gyvenimas yra sunkus. Taip aš labai greit viską pasakiau, net pas girdžiau, kaip kalbėjau, kad jūs nesuprasti, todėl gal biškai prilėtinsiu tempą, bet abejoju. O taip, tas pats gyvenimas sunkus frazė. Jei jūs ją ištarėt, tikrai reiškia, kad jums yra sunku, bet kartais pagalvokite, ar tikrai yra labai sunku. Gal tai tiesiog veda jūs prie geresnio gyvenimo. Arba ne. Jei jūs darote blogus darbus, tada gali būti gyvenimas sunkus, paskui galėsite, bet jūs jau gailite, tikrai dėl, kad patys knyštate savo gyvenimą. Aišku, galima viską pataisyti, bet reiks labai daug darbo įdėti, jei jūs knyštate savo gyvenimą. Bet mes dabar irgi ne apie tai kalbame. Bet tas dalykas yra, kad gyvenimas būna sunkus, kai jūs bankrutuojate, jūs išlungate, jūs suslaužote kažką, kažkas to, kad atrodo, kad sunkus, bet... Nu, aš nenoriu sakyti laiką, kad gyvenimas yra sunkus. Ne, gyvenimas yra gražus, net ta prasme. Atsiminkite tai. Nesvarbu, pro ką jūs einate, ar kaip jūs einate. Tikrai bus sunku, bet viskas laiką dažniausiai išeina gerą. Dažniausiai. Aš negaliu sakyti 100%, bet aš tikiuosi, kad visą laiką viskas išeina geriausiai. Aš tikiu jumis. Bet aš manau, kad vis tiek dažniausiai viskas būna gerai. Todėl aš taip ir sakau. O toks dalykas yra paprastas. Kai jūs kovojate žiauriai sunkiai, laimėjimas būna žiauriai saldus. Kai jūs labai paprastai kovojate, laimėjimas būna ir jai. Tas pagrindas yra toksai dėl to, draugai, kad atsiminkite tai. Kai jūs kovojate sunkiai, laimėjimas būna žymiai geresnis ir jūs jautitės žymiai geriau. Žiūrėjau, pamastykite apie tai. Taip, tie gyvenimai sukiuojas, viskas nukrypsta ir atkrypsta ir panašiai. Kartais viskas vyksta jau netikėtai. Kai tu stengiasi, niekas nevyksta. Buf, iš nieko, įvyko tas, kad tu norėjai gyvenime, bet tai įvyko. Tiesiog reikia savim tikėti. Reikia nebijoti savęs. Reikia nebijoti kitų. Tiesiog reikia eiti tai ir daryti. Jūs turite tai, jūs svarbiausia turite savim tikėti. Aš jumis tikiu. Aš savim tikiu. Mes visi turime tikėti savimi. Mes galime viską, tiesiog mes turime suskaupti ir eiti dėl to. Tikrai nereikia bijoti. Mes apie tai galime kalbėti, kad nereikia bijoti, bet, nu, baimė tai neišimtis. Viską galima išmokti, jūs sakote, nemokate. Tai išmokite. Viską išmokstam. Patys paimkite save. Nemokėte rašyti, išmokate rašyti. Nemokėte skaityti, išmokate skaityti. Čia patys pagrindiniai pavyzdžiai. Jūs tiesiog paimėte ir mokinatės ir išmokote. Tai čia tas pats su viskuo. Čia tas pats ir su gyvenimu. Nemokate gyventi, išmoksite gyventi. Tiesiog mokinkitės ir stenkitės pažinti pasaulį ir, nu, siekite savo tikslų. Tai yra svarbiausia šiame pasaulyje, šiame gyvenime. Dėl kažko gyvenime. Pasakius, draugai, visgi jau yra žiema. Mes išgyvenome iki žiemos. Nuo vasaros pradžios. Vasarė. Nuo vasaros pradžios. Birželio 6 dienos, jei neklystu. Man atrodo, kad 6 dienos, nenoriu dabar tiksliai sumeluoti. Tas dalykas yra tas, kad mes kažkaip išgyvenome iki tol. Ir palaukite, kai mes jau išgyvensime visus metus, tai čia jau bus visiškas pasiekimas. Bet aišku, mes tikrai nesustosime čia. Kai mes pasieksime tą visus metus periodą, kai mes filmuojame, mes judėsime toliau. Atsiminkite tai, draugai. Niekada nereikia paduoti dėl savo svajonių, reikia tiesiog nebijoti jas daryti. Įrodykite žmonėms, jei norite. Jei nenorite, galite neįrodinėti. Svarbiausia, savo įrodykite, kad jūs galite tai pakeisti savo mąstymą nors kartais. Ir jei žmonės jums pasakys, kad jūs pasikeitėte, tai yra gerai. Patikėkite, aišku, jei nepasikeitėte nei kiek, o jūs pasikeitėte. Jūs priartėjate prie kažko geriau. Aišku, jei ten pasikeitėte žiauriai blogą, tai tada gal nelabai gerai, bet jūs tenai keičiate tiesiog aplamai ten jūsų sampratą apie gyvenimą, tiesiog buvimas su kitais žmonėmis, tiesiog nebebūna tais blogiukais, kaip sakant, ar su kitais žmonėmis, su draugais, kurie ten nieko nesiekė. Ir jie jums pasako, tai tiesiog neimkite galvą. Pagalvokite apie tai, kad tai yra gerai jums. Tiesiog, labai gerai, tai kad ten, labai lėjo tipo, kad pasikeičiau. Ne, taip nėra. O taip su šia žinia, draugai, iš tikrųjų. Žiema, biški taip jau šalą viskas iš tikrųjų, bet, nu, normaliai viskas. Ačiū, draugai, kad žiūrėjote. Susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Šis epizodas, nežinau, jums patiko, nepatiko, bet diena buvo kaip diena. Savaitgalis tvarkymasis. Rytoj tikėkime pavyks viską nufilmuoti, ką mes norime. Aš bent jau tai noriu nufilmuoti. Ir jei manęs nepadės, tai yra labai tikėtina. Aš bandysiu vis tiek nufilmuoti. O gal kažkas ir padės nufilmuoti. Mes to nežinome, bus viskas rytoj. Tikėkime, viskas pasiseks. Ačiū, draugai, kad žiūrėjote dar kartą. Sutiksime rytoj. Prenumeruokite, norite, nenorite, neprenumeruokite. Svarbiausia, džiaugtis gyvenimu ir siekit savo svajonių ir bliam. Jei nors kiek aš jums patinku. Ar nors kiek aš jums motyvuoju, tiesiog taip kažką. Pasidalinkite nors vienu mano klipu su savo draugais. Parodykite tai, kad yra žmonių Lietuvoje, kurie tikrai siekia savo svajonių ir nori jų tas pasiekti ir nori, kad kiti žmonės jas pasiektų. Susimastykite kartais ir padėkite man ir padėkite patys savo. Iki. Gyvenimas yra gražus. Tikrai yra toks. Drop'o man.